Sveiki, brangus bičiuliai, pasveikinkim vieni kitus, nes pikinrolo trečiasis sezonas startuoja šiandien. Sveikas, Linai. Pradėkim gal nuo pozityviausio dalyko penktadienio rungtynėse su Prancūzija. Man asmeniškai buvo tavo pagerbimas. Čia pirmasis tavo pagerbimas po 8 metų nuo karjeros pabaigos, ar esi sulaukęs kažko panašaus? Ne, čia pirmasis pagerbimas. Žinai, šiaip aš esu labai bent save skaitau nepavydžiu žmogum. Bet, žinai, kaip visada pavydėjau tiem krepšininkam, kur dar žaidžia ir turi sūnus ir mato ir gali pasidalinti visą akimirką kartu, tai mano sūnus gimė kaip tik, kai aš jau baigiau karjerą, tai bent kažkokia akimirka su juo tame, man tas buvo didžiausias malonumas ir įspūdis, o tą jau aš kaip ir senai baigęs karjerą ir viską, bet būt kartu su juo ir vis tiek Lietuvos rinktinė buvo ir visada bus man ta didžiausia vieta mano širdyje turintis dalykas, tai tikrai buvo smagu. Tai prie Žalgirio nuo top 16 etapo nepasijungs? Neatsimeni to bairę, kad Veslinas Kleiza link karjeros jau pabaigos metai, kai jau nesižaidęs, pusmetį nesižaidęs, čia būdavo toks gandas vis, kad Kleiza pasijungs prie Žalgiriuką nuo top 16. Ne, aš tada, kai grįžau iš Milano, man Paulius skambino ir nemažai kartų, bet aš pasakiau, kad nu, jau bandau dar čia rehabilitaciją daryti kažką, bet aš jau žinau, kad aš jau nebežaisiu krepšinio realiai. Nes su koja tada jau nelaikė ir ten kažkur dar trintis kampe prie to tritaškio jau per daug skausminga buvo, kad tą visą daryti, nes žinai, nebūtų trauma, nebūtų tas, tai manau, mes su tą rinktinę, kur pradėjom 20-ais, būtumėm žymiai daugiau medalių laimėję. Ir ta rinktinė būtų labai stipriai ir ilgai važiavus, dadedant dar, sakykime, porą veteranų, kas buvo, bet jau tais laikais mes žaidėm tą šio laikinį krepšinį. Tas, kai kalbėjo apie greitą, su kontratakom, su daug tritaškių, mes turėjom gerą gynybę perimetre. Ir mūsų, kaip sako, jo, žaidėjai gal ten senesni neatvažiavo tuo metu, bet mes turėjom nemažai talento. Kai pažiūrėjai tą mūsų visą rinktinę tuo metu, tai turėjom Pocius buvo, perimetre, Seibutis, Jonas, kuris savo charakteriu ir naglumu ir gynybą ir pataikytais metimais, ką mes dar ten turėjom, aišku, kalnas ir žaidėjai buvo, kur turėjo nuostabų čempionatą, nežinau, sakiau, Jesaitis, ne? Jesaitis, Jenkis, kur tikrai įspūdinga. Po to turėjom Robinį, kur žmogus žinojo savo rolę, ką jam reikia daryti toje aikštelėje, jis nereikalaudavo kamulio, ne, mūsų žaidimas nebūdavo toks, kad reikia žaisti centruot, ar per centruodavo turbūt vienintelis aš, ar dar Jenkis, bet tas flow labai geras būdavo, visas kamulys gerai judėdavo, ir sakau, tie gynėjai, kuriuos mes turėjom, stiekiai buvo iš gerų Eurolygos komandų. Pas mus taip atrodo, kad buvo mažiau talento, bet jei ne mano trauma ir jei būtumėm išlaikę tą patį brandolį, ką mes turėjom, tai mūsų buvo žaidimas tikrai šiuolaikinis ir tikrai koks yra ir labai dinamiškas. Tai gal kaip žiūrint dėl rinktinės to labiausiai gaila, kad taip atsitiko ir ta mūsų komanda ir visas žaidimo bruožas tuo pačiu ir dingo, nes tu jau 2011-ais buvo kiti žaidėjai, dasidėjo veteranų, tada jau, man atrodo, jaunas Jonas atėjo, ne, pirmi metai gal buvo čempionatas. Tai kaip vis tiek galvoji, kas galėjo būti, kaip galėjo būti. Ir pas mus tai buvo viskas susiderinę ir taip viskas ėjo ir niekas nebijojo žaist.
niekam nekildavo klausimų, kas pas ką kamuolys turi eiti, kas turi mest, ar kažkas imdosi iniciatyvos. Tai dėl to gal labiausiai gaila, kas būtų, aš manau, būtų tikrai dar ne vienas ir ne du medaliai. Ir turbūt būtumėm pretendavę ir laimėti. Aišku, ir 2013 galėjom laimėti tą Europos čempionato auksą, kur turbūt vis tiek, kai žiūri, yra vienas didžiausių nusivylimų, nes, nu, ten tas varžybas, kur mes turėjom laimėti. Ir dėja... Jūs prieš prancūzus laimėjot grupę etape, tada, ne, finale laimėjot. Mes prieš prancūzus laimėjom grupės etape. Bet jie buvo talentingesnė, ne, geresnė komanda šiaip ant popieriaus. Ant popieriaus, sakykime, kad geresnė komanda, bet mums labai sunkiai ėjosi susižaisti ir mes ilgai nesusižaidėm. Ir pirmoji grupė dar labai, labai stipriai strigom. Po to pagavom žaidimą tą visą ir tą pasitikėjimą savim ir gal po to jo pritrūko per... Nu, tu, nesakyčiau, gal jis mums pakišo tą ko, kiek, bet žiūrinti tą visą finalą, kaip ir ėjo tas finalas ir viską ir... Nu, buvo, kad man buvo tos, aš traukiau tą visą polimą, tos ir manau, treneris Kazlauskas tuo metu mane pakeisdamas. 17 minutę maršą, man atrodo, kažkur tenai jau tada pradėjo bėgti, kažkur pakeitė 17, ten Nikolė Batumas keli trajakai ir ilgą pertrauką išėjo, tai jau didžiulis skirtumas atsilikdami, jau gerai pamenu. Ir dabar, kiek aš prisimenu, man atrodo, kai mane pakeitė, mes dar pliusą buvo. Ar buvo labai apylygiai, ar tas, ir jis man po to sako, aš norėjau, kad kiti įsiveltų į žaidimą, bet va, tas ir yra finaluose, tu negali to daryti, tu realiai turi žais, kas tempia, ir žais tais, kam eina tuo metu, ir tikėtis, kad kiti pagaus tą žaidimą ir prisijungs, nes jau pasodino, boom runas, viskas, ir mes jau niekada tose varžybose daugiau nebuvo. O kai eina taškas į tašką ir tu nežinai, kaip pasisūks, kažkas iššaus dar, kažkas tą. Bet tas buvo labai neteisingas sprendimas pakeisti mane ir tikėtis, kad tas polimas kiti žaidėjai pradėjo žaist, nieks nepradėjo. Bet ar gali lyderį laikyti ant 5 minučių finale? Praktiškai apie keitimų. Ar gali lyderį laikyti 5 minučių finale? Aišku gali. O kodėl ne? Tai yra finalas, tai viskas, liko 20 kažkiek minučių. Daugiau nieko neliko. Bet nusigazavęs Linas Kleiza irgi tikriausiai... Bet aš nebuvau nusigazavęs, aš būčiau baigęs gal su 40. Ok. Ta prasme, mane pakeitė ir kol pasodino, kol atleido ir antroji pusė viskas jau ten, nu, niekaip nepagavom to žaidimo ir tada viskas nie. Bet gal aš būčiau su 30 užbaigęs, gal su 35 užbaigęs, gal kažkas kitas būtų iššovę, gal būtume atradę save, kaip Batumą apginti reikia su Parkerimis, gerai tvarkėmės, o tada šovė Batumas. Tai, visą čempionatą nežaidęs šūdą malęs realiai ir tada jisai, bum, iššovė. Tai čia gal pagrindinė buvo jūsų to trumpa pokalbė tema, nes žiūriu, kai Linai į tave pagerbė, pitakais dalinėsi su visais prancūzų žaidėjais, išskyrus Rudy Gobert, aš nežinau, čia ar tarp jūsų yra blogas kraujas, ar tiesiog ten nedavė jam pitako, ir tada matau, kad su Nikolė Batum išneki porą minučių, minutę laiko, tai čia topikas ir buvo 13 metų finalas. Ar jūs turit kažką daugiau bendro aparto finalo? Ne, nu, aš prieš jį nemažai, mes žaidė NBA, ir bet esmė yra ta, kad jo, ten buvo apie 2-13 finalą ir kažką pasakiau, kad kaip ir jisai. Kad sugražintų auksą. Matai, nu vis tiek aš einu ir verkiu visiems, kad man sugražintų sugražintų tą auksą. Kazlauskui verkiu, kad sugražintų tą auksą. Parkerį pliuką. Batumui. Jo, bet ja, nu tai ta visa juoko forma buvo. Dar paskutinis klausimas apie pagerbimą. Šiaip pranešėjas atliko puikų darbą, pajungdamas visą areną, kai šaukė Linas, visas tribūnas. Ne, tai aš atėjau varžybas, aš nežinau, kad Tiškė jis ves, bet kai Tiškė ves, tai iškart supratau temą, kad bus gerai. Nu, visada Tiškė padaro gerai ir tas vedėjas, tai įspūdingas. O kaip sūnui? Užsihaipinęs turėjo būti. Išeini aikštelės centrą, skanduoja jūsų abiejų pavardę, kokias emocijos pasi. Sūnui tai, manau, labai patiko, jam jis ten su mielu noru ėjo su manimi į tą vidurį, viską jam tas žiauriai patinka, tai, nu, kažką pajuto, ką reiškia būt keitėti žaidė už Lietuvos rinktinę. Kai paminėjai, kad buvot puikiai susižaidę 20-ais,
Ir tas yra kažkiek fenomenalu, žiūrint į kitas rinktynės, kad ir šių metų rinktynės. Jūs irgi buvot sumesti į krūvą, per nelik daug nežaidę tarpusavį. Kažkas iš jaunimo rinktynių, bet iš skirtingų klubų, iki tol gal vyrų rinktynių tiek daug neatstovavę, kurie žaidėjai, kurie iš jūs pirmą kartą. Bet jūs suklikinat labai greitai. Grupė tape buvo ten porą maršų, minus 17 prieš prancūzus, gal prieš ispanus, grįžot, perlaužėt. Bet kur paslaptis buvo, kad taip greit tarpusavį ryšį atradot? Ko, tarkim, šiuometiniai rinktynių, kaip matom draugiškam etape, bent jau draugiškam dar nepavyksta to atrasti? Matai, tais metais jo, mes tą ryšį greit atradom ir tas visas mūsų pasiruošimas buvo, sakykim, mes ten pralaimėjom Ispanom, Ispanijai, bet ten visada varžybos buvo ir su amerikonais buvo varžybos ir tą mes pas mus buvo labai didelis atsipalaidavimas rinktiniai. Nu, ta prasme, ant toks, gal dėl to, kad beveik visi buvo tos pačios kartos. Nu, ne visi, bet nebuvo, sakykim, kur... Didžiulio amžių skirtumo, ne kažkokio. Bet tai, kad didžiulio amžių skirtumo, žinai, ten Šaras ateina prieš tas varžybas ir ten pizda užsidaręs ir ten, žinai, ten susikaupęs 100% ir jis ten eina per tuos savo scenarijus visada. Girdi, pas mus buvo viskas kitaip. Pas mus muzika buvo uždėta garsiausiai. Kalniečiai, šlageriai. Nu, ten viskas jie, mes ten realiai žvengdom iki tų pat varžybų. Ten treneriai jau prašydavo, jūs susikaupkit ir dar aišku, kai pradėjom ir gavinėjom ir vienas ir kitas ir trečias. Iš karto tai jau ten treneriai, kur jūs susikaupimas, jūs ten blogai varžybas pradedat. Bet pas mus tas neveikia. Mes, nežinau, nejautėm jokio spaudimo, nejautėm jokio įsipareigojimo. Daug kas norėjo įsitarnauti vardą, įrodyti savo vardą, apie ką yra. Ir niekas rinktiniai, niekam nekilo ten jokių klausimų, kam tas kamuolys eina, kas turi mest. Žinai, daug kas, aš buvau po gero sezono, po to įgavau dar geresnę formą, kai atėjo čempionatas. Tai viskas kažkaip labai natūraliai, bet su dideliu atsipalaidavimu mes žaidėm. Tai dabar žiūri į tą rinktinę mūsų, kas yra, ir realiai aš nemanau, kad jie yra tiek įsitempę, ar ten tiek problemas. Dabar gerai susidūrė su prancūzais. Prancūzai, reikia pripažinti, yra elitinė rinktinė šiuo metu. Ne, ir ką kalbėjom apie susižaidimą jų, visi žino, ką daro, daug maž. Visi eilę metų žaidžia kartu, žinai. Visi eilę metų žaidžia kartu, visi žino savo rolės. Tik Rudy Goberas nežino savo rolės dar polime, nes, nu, žiūri, 150 milijonų ar 200 milijonų žaidėja, girdi, nu, gaudik to savo alejupsus, kovok tą kamulį, dėk, bet, nu, ten paustą jau nebežais, ką prieš ką tu ne Jono negali, tu ten darai versti iškrinti iš tos aikštės, ten tos džemšatus metą, bet pakol kas tas jiem netrukdo. Nu, tenis nori būti ir polimo žaidėjas dabar dar. Trajekėlį vėl užsimėti. Bet jam ne už polimo, šaibas moka. Ne, nu, tai va tas ir yra, bet kam tu bandai dar tą polimą būti, nu kam? Pasakyk man, mokami pinigai yra už ką? Nu, ne už to, ta verpsta ten sugriuvusia, realiai. Nei tu judesi turi kažkokį polimę, nei kažką ten. Nu, bet čia jų tema. Bet matom, ką Batumas duoda jų komandai. Visas, jis nežinau, nuo kiek žaidėjų dengia, jis Joną dengia. Jonas į centrų žaidėjo. Jo, Jonas virš jį negalėjo užcentruoti. Tai ko, pavyzdžiui, prancūzom trūko praeitant čempionatė, tai Batumą trūko Europos čempionatė, jam Dekolo trūko praeitą, jam trūko playmakerių, kas jungia visą komandą. Batumas yra playmakeris, gynybo, jis numestam pasą, įmestą savo tritiškį, kai reikia, ar ten atsikavos tą kamulį. Ir tas komandai labai daug duoda, tai tas mūsų testas, realiai žaidžiant prieš Prancūziją, tai čia, manau, labai geros varžybos buvo. Ten gali, ten vienas žaidėjas nuvilė ar kažkas, ta taktika kažkur neveikia, bet čia yra normalūs dalykai. Dabar mes turim gerai, mūsų rinktinės lyderis yra Jonas. Ne? Ir jam reikia dabar, visų pirma, jam reikia įeiti geresnę formą. Akivaizdu, kad kondicijos dar trūksta. Bet čia dabar pas mus tai būdo, artėja čempionatas, lieka porą savaičių, tu dar labiau susikupi, įdinėjai tą formą, numeti tos 3-4 kilogramus, kuriuos reikia nusimest. Tai dabar ta kelionė į Aziją, viskas čia, manau, tik išeisi naudą. Bet kitas, tu galvoji,
aš jo vietoj galvočiau taip. Kaip tu gali tos aplink save žaidėjais padaryti geresniais? Kažkiek gal sudėtinga iš vidurio polėjo jo, bet tu gali tai padaryti jos geresniais. Girdi, žiūrėkit. Esat laisvi, metat iš karto, be jokių galvojimų, nežiūrite mane ten to kamulio man kiš pastoviai. Žiūrėkit, aš esu po kašiųjų. Jei jūs esat laisvi, jūs metat be jokio galvojimo, nuims spaudimą nuo tų žaidėjų. Nu, turim susirasti, nėra jie Jono Valančiūno lygio. Ne, pas mus perimetras yra klausimų. Bet mums reikės pataikyti. Kaip duot pasitikėjimo tiem visiems žaidėjams? Tai žiūrėkit, aš sakau, aš ten jų, Jonas yra skoreris. Jis nepadarys jų geresniais, dalindamas pasus, dalindamas tą, bet jis yra komandos lyderis. Sakai, girdi, metat, esat laisvi, drąsiai, aš po kašiu, aš pasiimsiu tą kamulį. Ei, kovotam polime dėl tų kamulių. Lip, nusiimt nuo tos lentos. Dabai, niekas... Už jį stipresnių žaidėjų nebus, beveik pasaulio čempionate, tu nerasi. Tai čia jau yra didelis privalumas. Žinom, kiek duoda atkovoti polime kamuliai, realiai. Matėm Žalgirio sezoną. Tai matėm 16 mečius pralaimėjo ispanams, su kiek prasileido tų atkovotų polime kamulių. Bet tai šio pozicijos, tai tas, tie žaidėjim duočiau daug pasitikėjimo savo jėgomis, nes jiem reikia įgauto pasitikėjimo savo jėgomis, kad tu gali žaist. Ir tą jie padarys per pradėdami žaisti realiam pasaulio čempionate. Turi susiklosti, turi daug sėkmės, turi paeiti geros varžybos, turi paeiti tie mečiai. Mums irgi tas pats buvo pasaulio čempionate. Mes irgi pralošinėdavom, laimėdavom. Po to vos prieš Kiniją išsitraukėm, ir po to atėjo Argentina. Ir po to atėjo ten mūsų varžybos, kaip tos rinktinės, turbūt karjeros. Vienas geriausias istorijų rinktinių. Nu, tai va tas ir yra, tas susideda iš daug dalykų, bet nu, aš žiūriu, man reikia, kad mestų, kad Benžius mestų, kad Dimša mestų, kad Sidekerskis ten darytų, bandytų mest, tas pats ir Vydis, be jokių išėjęs, jo darbas turi būti tą polimą pagyvinti, duotą kitą vaizdą, kur yra... Jokubaitis turi žaisti pick and rollą, pirmą ieškot, kaip pat savo įmest iš tų pick and rollų, kai tu ieškai save, kaip tuos taškus padaryti, tai tu ištrauksi gynybą, automatiškai atidarysi Jonui tos visus praėjimus, o ne ieškot, kaip ten tą pick and rollą žaisti, kaip tik Jonui paduot kamulį. Sada pirma opcija turi būti, kad tu turi būti pavojingas, tave turi dengti. Va ta atkarpa buvo skausminga prieš prancūzus antram kelinį, šis per antrą kelinį 9 klaidos iš 23 per visą maršą, bet kai Jokubaitis per minutę laiko 3 kartus suklydo, nes Batumas yra vidurio polėjų, tuo metu pas prancūzus ir jis vis ieško antram aukštą to Valančiūno nesėkmingai užmesdamas kamuolio, kito aikštelės pusėje busėlė krovė ir per Sirvydį, ir per Kuzminską, ir jie nubėgo. Tai čia buvo ant Jokubaičio daug atsakomybės, 3 klaidas pagrindiniam žaidėjui per tokią trumpą atkarpą yra, nu, yra nedovanotina. Ir man dar kyla klaustukų, nors aš belė kaip myliu Jokubaitį, jau eilę metų jis man didžiulis talentas ir aš labai džiaugiuosi už jo karjeros tą kryptį, ir jis ACB finale buvo puikus, nulėmęs pergalę, sakykime, prieš Madrido Realą, bet ar jisai yra pasiruošęs būtų rinktinės vetliu jau dabar žaisti, sakykime, ateis svarbus maršai, nu, mes turėsim Jokubaitį matyti aikštelį virš 30 minučių, nėra kito varianto, nes kaip ball handleris Karindauskas prieš tokio lygio varžovus pasirodė, kad jis netraukė dar to lygio prieš Egiptą, Meksiką, okay, bet kai ateis jau rimtos kovos, tai viskas stovės ant Jokubaičio. Žiūrėk, aš manau, rimtų kovų iškart pasaulio čempionate prasidės Lietuvai, nes bus tas, kad reikės įrodyti ir nėra ta mūsų rinktinė tokia, kuri jau atvažiuoja vienu žašytą Lietuvą ir tu lengvai nugalėsi visus. Bet pasakysiu, jei ir Jokubaitis čia būtų puikiai sužaidęs visas varžybas tam pasirengimo cikle, aš nesakyčiau dabar, kad jis jau yra pasiruošęs. Ar čia tokie klausimai, kur tu negausi atsakymų, iki kol neprasidės pasaulio čempionatas, iki kol neprasidės pagrindinės varžybos. Taigi viskas keičiasi. Nu, tu atrodai vienaip draugiškose varžybose. Nesvarbu, tu žaidi, tu žaidi Lietuvoje, ta prasme, tu rankos yra atsirišę, spaudimas yra visai kitoks, šitos varžybos nieko nereiškia, čia darai tą taktiką, tas, bet kai prasideda pasaulio čempionatas, o tada visi žaidėjai pajaus tą tikrą spaudimą, ką reiškia, ir pažiūrėsim, pas ką rankos atsiriškas, pataikys, tai
Aš kažkaip neturiu tų abejonių dėl Jono, jis tą daręs daug kartų, bet jam tikrai reikia įeiti geresnę formą. Tu girdėsi Lietuvos rinktinės vedlys, tu esi pagrindinis žaidėjas, tau reikia būti geriausiai savo formai, kur nes tau reikės traukti rinktinę, tau reikės žaisti, tau, nu, turbūt pamatėm, kad step-out'ų nereikėtų daryti. Jonai, tikrai ne. Bet važiuok, man ir klausimas yra, tu sakai, kad šitą komandą gali užpult, kaip prieš 3 savaitės šnekėjom, sakai, kad nėra bejonių. Jie taškus rinks, ras kelią, kaip surinkti taškų, bet gynyba yra nerimo signalas. Ir draugiškų rungtynių tas pasirašymo etapas, ta problema tik tai ryškina, ne? Ir kaip reikėtų gintis su tokiais vidurio puolėjais, kurie keičia vienas kitą, nereikia čia gal svajoti, kad Maldūnas išeis ir Svičiolas eisis puikiai prieš didžiausias pasaulio žvaigždes, bet Valančiūnas, tai ką mes liekam prie fleto arba zoninės gynybos, o tai Jūnas kažką gali stepautą daryti, bet irgi jis nėra kažkoks super efektyvus. Kaip tu įsivaizduoji, reikia spręsti tą gynybos problemą, kai turim tokius du, sakykime, senamadinio tipo vidurio puolėjais? Aš manau, kad gynybos problema pas mus bus aštri. Ar taip, tu nieko negali kažko išrasti ar padaryti su Donce ar su Jonu, kažko kito. Nu, tu padarai iš karto taip, pastatai komandą, kad jie žaidžia 5-4, automatiškai gynyboje jais stepautina. O kaip ten, kur Martinas Šileris asimeni, tą Žalgirį bandė įskėpyti tais gynybą, kur vidurio puolėjas, su gynėjai vis nustuminėja, žaidėjo varžovų su kamuoliu link galinės linijos, link šoninės linijos. Toksai galimas variantas. Jo, matai, ta yra tų gynybų, bet tu vis tiek nustuminėjai, bet čia daug maštų jiems duodė vieną pasirinkimą, bet tai yra flatas. Tai atsistoja, bet mes turime, dabar tu turi Joną. Jonui reikės temti tą krūvį polime. Taip žiūrinti, matėm, pavyzdžiui, Europos čempionato varžybos, kai su vokiečiais buvo, kai jis ten daužėsi per pratesimus, kiek ten buvo įmetęs, ten po to... Tam 6 nurinko balai, po to pradėjo traukti visi, tai jam reikės ir polime daug atlaikyti. Tada tu ką gynyboj darai? Tu tikėsi, kad jis ten step-outins ar bus labai bus efektyvus? Ne, taip nebus. Tai, nežinau, man tai gynyba, aišku, jais pagal mečiapus bandys ten ką žaist, bet yra kai kurie nepakeičiami dalykai. Ir tada, nu, atsistoja kai kartais, kad tas sudėtinga, kai tavo pirma opcija, kurią žais, dažniausiai pas tai bus ten daugiausiai problemų. Nes vis tiek krepšinis atsistoja ant pick and roll'o. Ir krepšinis atsistoja ant pick and roll'o vidury, dažniausiai su dideliu, ir nuo temus visi bando gauti kažkokį pranašumą. Tai kai atsiras tie gynėjai dar, ir gynėjai, kurie gali viens prieš vieną žaist, kai reikės prieš amerikonus, prieš tuos, tai, nu, va ten tada jau tau daug opcijų ir nelieka, arba tu tikėsi, kad bus bloga diena, kai jie prames ir negaus daug iš to fleto. Bet kai fletas, tu, nu, matom, atsidaro tu daug visokių reikalų, arba gynėjas aštrina, kai Lorenzo Braunas aštrindavo ir flauteris mėtėdavo iš gerų pozicijų, arba tada atsidaro tas centras per ilgai lieka prie gynėjo, gynėjas dar eina prie savo ir atsidaro vidurys, ir tada jei kažkas vidurį uždaro, tada rotacija ateina, tada iš rotacijos tada tu jau susikuri tą visą iškart pranašumą. Šitai nereikia Amerikos laukti, matėm, Vakfadenas iš Sakartvelo primėtė, aš įsivaizduoju, kad Kendrick Perry, kur laukia mūsų Jotkalnyje varžovos grupiai, nu, irgi labai realu, kad va per šitą daug šers mums taškų ir mes atsistojame ant to, kad šita rinktinė nebus gynybinė, bet kokia atveju, atsistojame ties to, kad reikės įmesti tiesiog daugiau taškų, įsivelti tas taškų lenktynės. Čia toks raktas į pergalę, į sėkmę pasaulio čempionato. Tai aš manau vis tiek, matėme tokia šitą rinktinę, kai tas polimas stringa. Ir pirmose varžybose prieš prancūzus, ne, atrodo, eina taškas į tašką, tas fiziškumas yra. Ir po to, bum, smūgis didelis būna. Ne, kaip atsidaro, pabėga ten 10-15 taškų. 17-0 atkarpa per 17. Ar 12, tai kažkaip, va tas yra labai sudėtinga, kai išlikti tose varžybose, kai tavo, nu, turi gimdyti tą polime, nes gimdė ir polime. Ir, ta prasme, gynyboj tu tada, kai tas mūsų polimas stringa ir jis, aišku, jis nėra toks ten dinamiškas ar su labai daug opcijų, ką tu turi, tada dar žymiai daugiau uždeda spaudimo ant tavo gynybos.
kad tu turi atstovėtą kiekvieną jų, kad tu būtum varžybose. Realiai ir matėme, pavyzdžiui, pirmose varžybose jie atstovėjo ir prancūzai nuputė, perlaužė tą visą. Ne? Kolapsas buvo prie kariniausio. Vilniui žymiai geriau buvo. Tas fiziškumo daug, ten dėl tų teisėjų gali argi, nu, turi ten... gali turėti prancūzai priekaištų, ten buvo baudų, nebuvo. Aš manau, kad švilpė lietuviams parankiau. Ką ten švilpė, bet čia nesmė, bet irgi va, tu tada lietuviai bent atsistoja, bet mes čia kalbame prancūzų, tu turi žaisti dėlės varžybas. Neparankiausias varžovas. Tu negali suklyst, visų pirma, ką jie pridarė, nes kai tu pradėjai daryti klaidas, tai nu, tu uždedi dar didesnį spaudimą ant savo polimo ir ant savo gynybos, nes tu turi apsiginti, tu turi užpult, kad vėl grįžti tas varžybas, aišku, matėm, davė Bendžiui išsimės, Bendžius pataikė visus ten tuos tritaškius, tai jei dar pirmam kelnyne Bendžius būtų pataikęs, tai ten iš vis tos varžybos, kai būtų nuėję ar nenuėję, ten prancūzai atrodė turėjo tos motyvacijos žais, bet irgi tokie, žinai, atsipalaidavę. Furnie vieną metimą iš 10 pataikė, aš nežinau, ar jis dar tiek pataikė čempionatė. Furnie, jo, dėkojo, ten prasiginčiojo su teisėjais, irgi. Su teisėjais visą laiką, bet sakau, esmė, kad rinktinė šiaip ir nustebino kai kuriais klausimais ir žaidžia geriau nei tikėtasi, bet... Nu, labai sunku vertinti ir labai būtų lengva čia lengvai kažką ten kritikuoti, ir, bet jie žaidė prieš potencialius pasaulio čempionus. Aš iš juos bėtinčiau. Realiai. Ideali komanda sustatyta, senai žaidžia kartu, pažįstami, priekinė linija įspūdinga, gynėjų, kuriejų turi lipdančių viską žaidėjų, tai... Ir tai buvo varžybos, galima sakyti, Lietuva, jei būtų sužaidęs dar geriau, bet aš manau, kad ir tie pralaimėjimai labai stipriai išeina į naudą, tu pamatai tą tikrą savo veidą, kur reikia tobulėti, nuleidę tą galvą ir važiuoji toliau, o ne prisidedi kažkokiu laimėjęs tokių neįtematų varžybų pilna ir tu galvoji, kad tu esi labai geras, bet tu nu, nesi labai geras. Tau reikia funkcionuoti 100% ir atiduoti visą tą save, kad tu kažką galėtum pasiekti ir laimėti. Yra teigiamų dalykų, negali sakyti, nors per daug neužsihaipinu aš. Iš tiesų geras kelinis buvo pirmas, 6-3 taškai, iš jų 5 Bendžiui 29 taškai, per likusius 3 kelinius tik 41 pelnintas taškas. Ne, bet tu pagalvok. Vieną tritaškį tik įmėti per 3 kelinius. Tai esmė irgi atsistoja, kiek tu ar per kelinį esi matęs, kad kažkas 6 tritaškius įmestų iš žaidėjo. Gerai užsikūrėjai, ir per rankas jau pradėjo mėtyti pirmą laisvą smėtą. Ne, tai užsikūrė, aš viską suprantu, geri metimai pataikė smagu, bet aš kalbu šiaip apie krepšinį. Tai jei mes pataikydami 6 tritaškius per kelinį, įmesdami 30 taškų, nesugebėme laimėti varžybų. Ir per sekančias mes įmetam kiek? Kelinį sekant? Per sekančius 3. 41, ne? Tai 30 per pirmą ir 41. Tai ant kiek pradeda viskas strikti, kai jie padidina intensyvumą, atima kai kurias opcijas, prasideda klaidos, prasideda tas, tai, nu, sakau, Lietuvos rinktinė susidūrė su nemažai iššūkių ir susidūrė ir tas yra gerai. Tas parodo, kad to Jonui reikia formą pagerinti. Ta prasme, per 2 savaitės, aš manau, jis tikrai gaus žymiai geresnę formą ir bus turės gerą čempionatą, tam pačiam Motiejūnui reikia pagerinti formą, įsižaisti, visiems kitiems žaidėjams reikia atras pasitikėjimą savim, nu, nežinau, žiūrėjau, ką Sadikerskui reikia pradėti žaisti. Mes tikrai apšį pradėti. Nu, tai... Bet ir tiek. Pradžiai. tai tikėkime. Tos drąsos mes galėtų pasisemti iš Bendžių. Tu sakai, kad reikia nebijoti, reikia mest. Bendžius nebijo mest, bent jau pasirašymo etape. Pasižiūrėk, 6 trajakai Orleane nepataikė nei vieno, prieš Suomis 6 išmetė, vieną pataikė, Vilniui 9 išmetė, pataikė 6, metą daug ir natūralu. Šalia Jono tokį 4 numerį privalu turėti, kuris leidžia aikštelį. Tai čia šiais laikais ir tą tokią, kokią sudėtį mes turim, tai čia yra, nu, būtų nuodėmė neturėti. Bet esmė, kad jei bijos mest, nu tada mes galim į tą pasaulio čempionatą nebevažiuoti.
realiai. Kuo mes tada, nu, kaip tu laimėsi, kaip mes Benčius pataikęs per pirmą, mes sukrapštėm 70 kažkiek taškų. 7 lygiai. Nu, tai apie ką kalba? Iš tokių pozityvių. Aš nemanau su 7 taškų, kad mes laimėsim kažką. Bet vienintelis drąsiausiai metantis. Dar Sirvydis, bet Sirvydis jis toksai labiau... Ne, nu, tai gerai, čia pataikė, nepataikė tas vienas varžybas, bet, nu, reikia. Mums Sirvydis ką gerai daro, tai jis tą kamalį į priekį gerai duoda irgi. Suprant, ir čia ne vienam nereikia bijoti. Nes, nu, jei tu bijosi, tai tu jau viskas, tu važiuoji pralaimėjęs. Ok. Iš teigiamų momentų, tai ką, matom, kad didžiulės pastangas. Matom didžiulį norą dalintis kamuoliu, kas šitoj pasiruošimo stadijoje virsta ir klaidų virtinė, bet galbūt yra pozityvas, kad jie taip nori labiau dalinasi kamuoliu, negu naglai ieško patys taškų. Ar čia galbūt kitą nuomonę turi ir kamuolio spaudimas. Sakyčiau, kad kamuolis spaudžia ir Sirvydis labai gerai spaudžia kamuolį, ten gali priekaištauti, kad jis gina savo aikštelės pusę ištiestom kojom, bet jis neblogai skaito ir perdavimų linijas, ir nepasimeta komandinės rotacijos, gal taip reikėtų sakyti. Ok, bet man klaustukas yra ir norėčiau aptarti Igno Brazdeikio vaidmenį šitoj rinktiniai. Sakykim, Orleane jisai buvo paskutinis ar prieš paskutinis žaidėjas pakilęs nuo suolo. Galbūt trenerio noru eksperimentuoti ir patikrinti kitus žaidėjus, nes tu jau žinai, ką Ignas duos, bet tarkim, Vilniuje jis vėl žaidžia 15 minučių. Nors mano nuomonė yra atvirkštinė dėl Igno, aš įsivaizduoju, kad Lietuva gyventi ir mirti gal neturi su Igno Brazdeikio žaidimu ties perimetru, kai mes, nu, mes neturim talento individualaus, jis vienintelis, man atrodo, susikūrė tą metimą ir gali veikti tą varžovą. Kaip tu žiūri jo situaciją? Tikriausiai, kad jis turi priekaištų dėl žaidimo skaitimo, matėm tokių momentų, kuris ten lieka 6 sekundės iki atakos pabaigos, kiša Valančiūnui prie baudų metimo linijos kamuolį, Valančiūnas ten taranuoja žemesnį varžovą ir pasiema klaidą ar pražangą ir ten Kazys reikia ant Igno stipriai ar gynybinės rotacijos, kad pasimeta, bet jis akivaizdžiai talentingiausias perimetro žaidėjas. Tai ką reikia daryti su Ignu? Paklaus Kazą. Ką reikia daryti su Ignu? Ne, nu tai faktas yra, kad Igno reikės ir Igno reikės geriausios savo versijos, kad sužaistų tų varžybų, kurias reikės ištraukti ir tuo žaidimu viens prieš vieną ir tuo įsiveržimais. Ir tikėkime jam paeisti, tritaškiai pagaustą visą, nereikės laukti viso čempionato, kad jis įbėgėtų ar kažkas. Tai manau irgi daug susideda iš tų, kaip startuos, kaip pradės tą čempionatą, bet jo, kas žiūrim viens prieš vieną, tai iš perimetro jis yra geriausias žaidėjas, ką Lietuvos rinktinė turi. Tai turbūt ir, bet susideda, kad Kazys irgi nerimauja ir tas yra, kai yra Valančiūnas su Brazdeikiu gynyboje, turbūt atsiveria dar skilių, bet kad jis, nu, turės demonstruoti žymiai geresnę formą, ką jis dabar čia žaidė, tai čia yra faktas. Pernai 2 kartus laimėjom prieš Ispanus, susitikom 8-finalį, visi kalbėjo laimėti prieš tą pačią komandą, 3 kartus išėlės per tokį trumpą laiką yra labai sudėtinga. Tai tikėkime, kad Lietuvai su prancūzais taip pat sugros, bet čia tik tai pusfinalis, jei susitiktume. Dėl 12-uko, per tą laiką nuo paskutinio podcast'o buvo atkabintas Jagėla, visi stebėjosi, ar pats Linai stebėjais, kad taip anksti jį nuėmė, būtum gal matęs vietą jam, 12-uką, ar jis ten pernelyg jau persidengė savo profiliu, kaip sakykime, nežinau, Sidekersis, koks nors Dimša, gal Margeris. Ne, man tai visi logiški sprendimai, kas ką paėmė ir tu žinai, kad tu vis tiek daug maž iš Margerio gausi, Sedekerskio, Dimša. Dimša man patinka, nes jis vienas iš tų žaidėjų, kuris turi kiaušinius. Labai drąsus, netimsi drąsos. Netimsi drąsos, turi tą pasitikėjimą, kai kartais stebėsi, iš kur bičia pastatė tas pasitikėjimas toks. Bet man tas kelia pagarbą realiai. Tie jo metimai, tas, tai aš tokius žaidėjus mėgstu. Man, kai tu su to pasitikėjimu perlipi savo dar talentą ir kompensuoji tą ir nebijai žais, nebijai tą kūną savo ko, tai man tas kelia pagarbą. Sedekerskis va, turėtų bent Dimšus charakterį, tai žaistų jau NBA. Tai tikiuosi pasaulio čempionatais atrasta ir turės. Tai man tokį žaidėjį visada kėlė pagarbą. Aš ten, žinai, nieko neblogo negali pasakyti per tą. Visada stengiasi, visada daro. Tai čia nėra klausimų. Sirvydis irgi logiškas pasirinkimas, nes jis yra visai kitoks žaidėjas, ką mes turime. Ir trūksta tokių metikų. Nu, ir metikų, ir jam gali labai paeiti, ir perspektyvus, ir labai įdomus žaidėjas. Tai manau, labai pelnytai toj Lietuvos rinktiniai ir
Tai kažkaip aš neturiu tų jokių priekaištų, kas ką iš čia reikėjo dar paimti. Kai dirbai ryte ir buvote 4 jauni žaidėjai, būtum ir pagalvojęs, kad Sirvytis pirmas pravers Lietuvos vyrų rinktinės duris? Ar būtum betinęs už kokį ten Mareką labiau, tarkim, ar tu ne, aš visada Sirvytį labai mylėjau. Ta prasme, kaip žaidėjo, aš jį pamačiau, kai jis ten pirmą kartą žaidė ir to potencialo tikrai nemažai turi. Ir daug įdeda darbo vaikis. Ir matai, tas metikam tinka, nes jis nepasijėt mintis yra kaip pas auksinę žuvelę, realiai. Nu, tai jei tu esi metikas ir tu esi skoreris, pas tave atmintis turi būti labai labai trumpa. Nu, nes tu negali, o, nepataikė, o, tas nepajėjo, ir tada prasideda tie visi žaidimas pasunkėjai, mes nebegali, nes tik apie tą galvoji. Tai va, tas, kas yra geri, tame, tai pas jos atmintis yra labai trumpa. Mes ir aš galiu bent tikėtis, žinau, iš Sirvydžio ir tikiuosi, kad tas tęsi pasaulio čempionatą, aš jį išleidęs, aš žinau, ką iš jo gausiu. Žinau, kad jis mes į tą krepšį. Žinau, kad jis tą darys, ne, tikiuosi, nu, nepasikeis, nepradės drebėt, o tu išeini, tu tą darai, krenta, fantastika, žaidi toliau, nekrenta, atsisėdi, kitos varžybos laukia. Ar kitas kelinys laukia. Bet sakai, kad labai respektinį Dimšą už jo tokią didžiulę drąsą, bet tarkim, grįžtam prie tokio gal neigiamesnio momento, kaip Kariniauskas žaidimas Prancūzijoje arba Vilniuje, irgi buvo didžiulės drąsos momentų. Tu falą šitaip atakuoti iki pabaigos yra drąsu. Nelykina badyti užpausinti, man irgi yra drąsu. Per nugarą perdimą atlyti, kur jie buselė nubėga ir nurauna lanką, irgi yra drąsu. Kur pasverta logika tarp logikos ir drąsos tą balansą, atras, žinai? Nes dabar jau... Ne, žiūrėk... Kariniauskas jau atpirkimo ir rožių kažkokiu tapo internete, bent jau net Kiltinavičius išstojo jį ginti, kas irgi yra keista, kad treneris prisiskaitęs Facebook'e komentarų gina savo žaidėjus. Visų pirma, tai Kariniausko reikia čia viską pamiršti ir eiti toliau žaisti, bet nemaišykime drąsos ir durnumo. Ta prasme, šatukoji falą, ir metu ten tą savo puskablį ar kažkokį, realiai, kai jis bėga man iš nugaros, tai čia yra durnumas. Čia yra pasmerktas metimas jau prieš išmetą. Čia yra durnumas. Tai mes kalbame taip, Karinė turi aukštą IQ, aš manau, sužais gerų varžybų čempionate. Aš čia nematau dar dabar dėl ko ieškot kažkokių atpirkimo žių ar kažkas. Bet jis labai paprastai susidūrė su labai atletiškais prancūzų gynėjais, kurie medžiojo kamalį, kurie norėjo perimti. Tai automatiškai, kai tu žaidi prieš juos, tu negali daryti tų nesąmonių. Ne tai, kad nesąmonių, kas gal tau būtų priimti na LKL daryti, ne? Rumunijos. Persimės per nugurą, ten padarytus visus triukus, ten jau girdi kito lygio žaidėjai. Jie laukia to. Tai tu turi aukštą IQ, jis turi aukštą IQ, tai tu supranti, kad tu negali daryti to. Tu supranti, kad tu neapibėgsi jų. Tikrai žinai, kad tai spaus ir lauks ir tą kamalį norės atimt. Tai tą kamalį saugai tada dar labiau. Bandai priiminėti tos geresnius sprendimus. O ten, manau, tie metimai tokie, kur buvo ar drąsa, buvo daug frustracijos irgi. Norėjimas kažką, bet tu prieš falą eini ant to, tu žinai, kad nu, čia metimas visų pirma labai sudėtingas, nu, jis atrodo, kad jis išpokašė, bet tu žinai, kad už tais bėga 2.20, kuris dalina blokus, tai jis automatiškai keičia trajektoriją metimo. Tai jau pasidaro sunkus metimas. Ir tu žinai, kad, nu, tau galvo yra, kad tas, čia yra patirties. Nesakyčiau, kad žaidės prieš falą. Jo, bet yra tokia frustracija pasidaro, aš dabar turiu padaryti taškus, aš padarysiu taškus, kažką, tą. Ir va tas yra, kad jisai žaisdamas kaip tik turės kontroliuoti visą žaidimą Lietuvos rinktinės, kad tokių dalykų nepasidarytų. Kad tu nepadarytum, kad neatiduotum lengvų taškų, kad nepadarytum klaidos, ne, kad tu kamuolys nueitų kur reikia, tu turi laisvą metimą, tu turi mest. Tu turi galimybę prasiveržti gerai, tu prasiverži, bet tu nedarai avantiūros ant tokių dalykų, kur tu žinai, kad tas užsibaigęs to, tu gausi greitą polimą atgal. Tu jau su savo Lietuvos rinktinė turi, sakykime, problemų gynyboje. Tai tu dar sukuri prancūzam progas bėgti su savo blogu pasirinkimu ir žaidimu viens prieš vieną, kur tu neturėtum žais, neturėtum daryti, čia nėra tavo stiprioji pusė, tai nedaryk to. Tai aš galvoju, kad va čia yra labai aukštas IQ, nedaryti tų durnų dalykų, kur tu neturi pranašumo.
Tai žaidėjas su jo IQ, tu ieškok pranašumų, kur turi, bandyk išnaudotą savo galimybės, fizinius sugebėjimus, o nesitikė, kad tu kažką naujo parodysi. Nes tu prieš falą nieko naujo neparodysi. Prieš falą. Ar tai kaip tie, va taip, tie, kai kariai nevarydavosi, prancūzų gynėjo, jie medžiojo kamulį, jie žiūrėjo į tą kamulį, jie tai spaudė, jau kur, kaip, ką jį išmušt. Tos polime ten, tos baudos nusistumimas, tu negali to daryti. Tu iš karto eini varžybas, tu turi būti nusiteikęs, kad tave taip ims, tave taip spaus, jie jaučia, kad iš tavęs gali atimt kamulį. Tai tu turi va prisitaikyti prie tų visų ir nedaryti klaidų, nepastatyti Lietuvos rinktinės, kai tu žaisi, kad nebūtų jokio minuso. Geriau jau blogas metimas, ne tai, kad blogas metimas, bet metimas paskutinę atako sekundę ir grįžti į gynybą, nei blogas pasirinkimas, kad leisti jiem bėgti ir jei tu gavai stogą, tai tu jau esi paskutinis, jie žaidžia realiai 5-4, 5-3. Viskas. Improvizacijos nemažai buvo, žinai, ir tas perdavimas iš apačios per visą aikštelę su finger roll, ten Batumas iššoko, pagavo, nubėgo idėją. Jo, bet va tokių dalykų tu negali daryti. Ir kitas dalykas... Negali, paprasčiausiai. O čia, žinai, va tas ir yra, kad gera pamoka visiems. Tu žaidėjai prieš labai gerą komandą, respektas federacijai, kad suderino su prancūzai žaist, nes to labai reikėjo. Tai tas ir pasimatė viskas daug. Kur tu turi žaist, kokį krepšinį tu turi žaist, kad tas praeitų. Čia nėra gruzinai. Čia nėra tas, kad ten gali belę ką daryti, ne belę ką, bet tavo tie tokie pasai ar kažkas. Čia yra visai kitos lentynėlės komanda. Čia neparankiausias varžovas, tikriausiai nebūtų pervertinama sakint, kad prancūzai yra labiausiai neparankus varžovas Lietuvai. Net ispanai parankesni, net amerikiečiai galbūt netokie susižaidė, gal net parankesni. O čia turėtų tokius du gynybinius monstrus pakarpščių ir tokią fizišką aukštą ilgom rankom gerai besiginančią sudėtį. Aš irgi vertinu net teigiamai, tikrai teigiamai, kad žaidė prieš juos, būtent ne prieš kokius ispanus ir atvėrė viską, ką tik galima, ir analizei daug medžiagos, nebejotinai. Ne, bet to reikia pasiruošime, tai kad čia nežinau, dėl ko treneriai čia išstoti dabar ir ten užstoti savo žaidėją ar kažką, čia jų klausimai. Bet esmė, kad va dabar tas visas žaidimas, tu pamatai, kaip tu negali žaisti. Kritikos, visi bijo kažko kritikos. Kritika yra normalus dalykas. Tu žaidi už rinktinę, tu jos gausi ar taip, ar taip. Tu laimėsi, ta kritika pasimiršti, taigi visi žaidžia krepšinį, visi supranta. Tai žmonės, žmonės mėgsta nugalėtojus, žmonės pastoviai, tuo ir gražus krepšinis, visi diskutuoja, visi tą, tu ateini, sužaidi, kaip tu sužaidi ir tikiesi, kad ką, žmonės tai nekritikuos. Ne, tai kritikuos, bet yra tas geras, kad tau parodė, kad, nežais kaip Magicas Johnsonas prieš tokius žaidėjus. Magicas Johnsonas buvo Magicas Johnsonas. Tie pasai, kur eina, tai visas, o tu žais, kad tu nedarytum klaidos. Tu negali daryti klaidos prieš tokią komandą, nes tai baus. Ir tikriausiai, kalbant čia apie Kariniauską, nereikėtų jam tiek laiko čiupinėti kamulio atakos metu savo rankose. Čia gal paskutinis tik tai pastebėjimas su Vaidu, bet ir Kazys tą buvo sakęs po paskutinį rungtynį. Lietuvos rinktynėj nėra gerai, manau, jeigu Vaidas atsivarės, tai negu 14-13 sekundžių jau trina tą kamulį ir pato ieško, kur iškišt. Ir ta ataka praktiškai mirus būna, super statiška, jau beieškant paskutinę akimirką. Jo, nu, tai čia reikia rasti sprendimą, bet čia vienas iš tos, kad kai žaisdavo savo komandose, jis tą darydavo. Per daug tą jis kontroliuodavo, tą kamulį laikydavo, Lietuvos rinktiniai tu negali to daryti per daug. Tu turi iš kartas kamulys eiti arba į šoną, arba tą, ką tu nori padaryti, ar Joną ieško žaisti pick and rollą viršui, kad tas kamulys pradėtų judėti. Nes kai prasideda labai statiškas žaidimas, tai ir gynybai lengva. Ir tada arba įmesi ten, arba neįmesi, nėra daug progų polime atsikovoti kamulio. Tai aišku, jiems nederėtų perlaikyti kamulio. Paskutinis klaustukas dėl dvyliktuko, Maldūnas ir Tubelis, čia tikriausiai klausimas, kaip uždarytas, Tubelis taip ir nesugebėjo savęs parodyti dėl savo, sakykime, problemų su čiurna, jis dar vis dar, kiek girdžiu, pagal ribotą treniruočių planą dirba, vis dar jaučia kažkokį skausmą, tai Maldūnas važiuoja, aš super džiaugiuosi dėl jo, asmeniškai pažįstu, mes abu esam iš Panevėžio ir kad jisai čia prieš 5 metus buvo metęs krepšinio, dabar bus pasaulio čempionate dėl krūvos sukritusi aplinkybių, yra didžiulis laimėjimas jam, papasakot vaikam ir vaikaičiams galės apie tai.
Aš atkreipiau dėmesį, kad 7 šitos rinktinės žaidėjai yra praėję Lietkabelį. Anksčiau ir vėliau savo karjeros stadijai dabar turės 2 žaidėjus šitam čempės ir Vydis ir Maldūnas, o dar 5 yra žaidę anksčiau. Tai irgi fainas momentas mano gimto miesto klubui. Žiūrėk, aš tikiuosi Maldūnui ir Lietuvos rinktiniai susiklostas labai gerai pasaulio čempionatas bus ką prisiminti. Aš buvau Europos čempionate, kai mažutis buvo į žaidėjai. Tai aš manau, jam nesusiklostė gerai, nors ne jo kaltė buvo, bet irgi, žinai, pateko į tą rinktinę. O dėl Tubelio, tai nu, visų pirma, iš to rinktiniai net nebūtų tikęs, manau, kažką labai. Nes, nu, gal gali pasakyti, kad jis duotų skirtumą, kad kažką gali switch all daryti, bet aš nematęs jo ginantis senai. O polime tai lygiai taip pat į problemą būtų, jei jis mažas 5 numeris, bet jis negali pataikyti. Maldūnas ir negali pataikyti mes, iš toliau. Mes turime Valančiūną, Motiejūną, jo, bet Maldūnas, matėm, eina žais 30 sekundžių likus. Su specialiom užduotim mažai keisis, bet tu žinai, kad nu, iš Maldūno tą gynybą gausi ir tuos step-outus ir tą ir vis tiek turi patirtį žymiai didesnę. Jokas sekaisis ir Orlenio, ten jėjas, kai jau buvo miręs grajus, minus 20. Nu, žinai, kad į ką sikoja kažkam ten į tą alkūnę įsikabins. Tai tu tą žinai, o Ažalas yra jaunas žaidėjas ir kuriam atvažiuo turbūt žais rinktinį ir praleis tiek laiko ir dar su trauma turbūt nu, neįmanoma. Ir tu veštis į čempionatą, nu, tas labai komplikuota būtų, mano manimu. Žiūrėjau interviu į Maksvyčio Odangau kanalės pas Justą Naulicką ir man iš viso to pokalbio vienas sakinys krito jausis. Jisai sako, būčiau gerai pagalvojęs reiti į rinktinę, jeigu būčiau žinojęs, kad taip sunkiai rinksis ją žaidėjai. Jis sako, nėra priekaištų dėl Europos čempionato pernai, bet kas vyksta šiemet. Ir tokia situacija dviprasmiška. Ar galim sakyti, kad žaidėjai kažkiek kišo pavolų trenerį? Atsakingas tai treneris už rezultatus, o nesusirenka tai žaidėjai. Kazi, nemiški bato, nuvažiuok laimė kažką. Būtų, nebūtų, esi jau rinktiniai, vadovauji rinktiniai. Aš būčiau tą, nebūčiau tą, man čia, tai, žinai, tokį pasakymą girdė. Tai reikėjo nueiti ir atsistatydinti tada. Bet jei jau esi, tai nu, nekalbėk tokiu tam briedu. Kita vertus, jis sakė, kad jo tikslas yra biletas į Paryžiaus olimpinės žaidynės. Ne, nu, tai biletas į Paryžių, bet dabar aš irgi tu esi realiai Lietuvos rinktinės vadas. Ir vis tiek čia kažkui tokių kaip ir abejonių, kaip ir kažką, tai nesvarbu, kad tu gal privačiai kažką pagalvoji, bet nu, tu negali viešai to sakyti. Matai, kad Janis out, Misičius Jokičium out per tas 3 savaitės atkrito namus paskutinio pokalbio Rubijo irgi dėl psichologinių priežasčių atkrito. Ar tavo lūkestis rinktiniai nepadidėjo su didžiuliais nuostoliais ir kitos rinktinėse, nes buvo kalbos sukasi, kad Lietuva, tik tai netenka kažko, kita vertus visi yra nupešioti stipriai. Kas yra Linai geras ir kas yra blogas čempionatas? Koks rezultatas? Nepatekimas į ketvirtfinalį jau yra blogai, iškritimas ketvirtfinalį yra vidutiniškai, kas aukščiau tas yra jau gerai šitai komandai. Kažkaip ant pačio galo būtų, manau, neteisinga būnant Lietuvos krepšrinktinės nariam kelti kažkokį kitą tikslą, nei medaliai. Mano manimo, tai mes neturim tų daug pasiteisinimo, matom, kas vyksta su visom kitom rinktinėm, tai yra realiai juoda vasara Lietuvos krepšinio pergalė. Ir kad mes čia atsisėdom ir grįžiai dabar diskutuotumėm, kad ar mums geras rezultatas yra laimėti ketvirtfinalį, ar patekti ketvirtfinalį visų pirma, nu tai čia mano manimu būtų jokinga. Džiaugiuosi, Linai, kad jūs laikai tokią aukštą kartelę, laikai nepaisant to, kad siunčiam čia gal net B rinktinę, nežinau, kažkas čia ginčytas, gal net ir ne B rinktinę, bet jūs laikai kartelę max. Nepaisant to, kas užsivalka. Matai, kartelė, manau, visiems reikia laikyti max. Jei mes norime, kad Lietuvos krepšinės eitų į priekį ir tu susiduri su, sakykime, nemažai iššūkių per
nuo mūsų vaikų krepšinio piramidžių trenerių. Ir taip, tai aš manau prisidengti kažkokiais dalykais, kad netvažiavo tas, mes viską gerai darome, bet čia yra žaidėjų problemas ir tas, ne. Kai užsivelkitų jau tą Lietuvos rinktinės marškinėlius, tai girdė lūkesčiai visada turi būti aukščiausi. Aš mačiau, kaip prieš mane žaidė, kai aš žaidžiau, lūkesčiai visada būdavo aukščiausi, tai nereiškia, kad juos visada pavyksta pasiekti. Tai yra neįmanoma, ypatingai šiais laikais, bet esmė, kad nu, mes, jei važiuosim tikėtis kažko kito rezultatų, tai, nu, tai apgaudinėjimas savęs. Ir manau, reikės... Žiūrėsim, kaip tie visi čempionatai susiklostys ir viskas, ir tada jau tada turėtų būti gili analizė viso Lietuvos krepšinio piramidės darbo. Kur kažkas taip eina pas mus ne taip, kad mes turim tai, ką turim. Nesureikšminėtų jaunimo medalių ar ne medalių, čia jie svarbus yra. Žinai, kaip sakoma, kad jaunimo krepšinio pasirodymus reikia vertinti dviem aspektais, arba medaliai, arba talentai. Talento atrodo kiekvienoje kartoje yra, aš nežinau, ar pačio aukščiausio ryškumo, ar tikrai yra problema, kad šiemet neparvežė medalių, pernai parvežė du, kas keičiasi? Žinai, kas keičiasi, aš manau, kas yra susijęs su jaunimo, tai nemanau, kad reikėtų vertinti per vieną ar per kitą prizmę. Ta prasme, pasirinkti vieną, nepasirinkti kitos. Taip. Tu žiūri tas komandas ir žiūri, kokį mes turim žaidėją, kas gali išaugti, kur yra talentingesnis ar taip. Viskas ok, aš sutinku su tuo. Bet jei jau tu padarai komandas ir važiuoji į čempionatų žaist, tai tiem vaikam, kaip ir bum buvo, tai netrukdo niekas, kad tu turi talentų, bet mentalitetas turi būti nuo mažų dienų, kaip laimėti. Ane? Ispanai laimi. Ne? Jie vieninteliai iš tikrųjų laimė. Ispanai laimė, jiem netrukdo ir talentų turėti, ir pergalių turėti, ir viską kartu sudėti. Bet jie... O mes dabar gal pakeičiam tą visą savo mąstymą, ir mes sakom, davai, turim va, vieną ten talentą, kitą ten talentą, ir mums nesvarbu tos pergalės dabar. Mes ne pergalių žaidžiam, mes važiuojam dalyvauti. Ne, čia jau reikia kraštytinumas. Ne, nu tai pasėjom tą, kaip žinai, visiems vaikam po diplomą įteikėm. Ne, žiūrėk, Lietuva, tu sakyk, ką nori, pas mus gal užauks irgi unikornų, kur ten tems, bet tie vieni unikornai, ne, bet mums reikia žaidėjų, kurie žino, kaip laimėti kaip komanda, turi pergalių mentalitetą, dėl ko Lietuvai buvo geri visada, nes žaidėjai turėdavo tą pergalių mentalitetą, kuri buvo užsiugdę, kuri mes turėjom tų legendinių žaidėjų, kaip ir visi, kur Šaras, kur viską, ir dar ten, ir nu, tavo dega akis visų pirma laimėti. Talentas yra talentų, talentų ten, žinai, mes gerai turėsime NBA žaidžiai ir taip toliau, bet tam pačio galo tai talentas, ir noras laimėti ir mokėti laimėti, tas yra iššūkdoma nuo pat mažų dienų. Tai tas spaudimas, tu, kai, aš nesuprantu, ko žmonės bėga ar kažką, tas spaudimas ir turi būti ant 16-mečių, ant 17-mečių tu važiuoji, atstovauji į Lietuvą. Tavo ir yra patirtis, kaip išmokti laimėti, kaip su tuo spaudimu išmokti dirbti, kad tu galėtum laimėti. Tai aš manau, yra taip, yra tragedija, kad mes nelaimėm. Ir čia nematau nieko pozityvaus, o mes turim tą vieną žaidėją, du žaidėjus, gal kažkas išaus. Ne, reikia išmokti. Vaikam tas netrukdo talentas, bet reikia išmokti, kaip laimėti. Reikia išmokti mes vis tiek. Jei Lietuvos krepšinis eis į priekį ir žiūrint, ką mes turime, tai nebus, kad mūsų ten trys super žvaigždės ir mes čia viską laimės. Mums reikia gero komandinio krepšinio, mums reikia tų, kurie nori laimėti, kurie yra laimėtojai. O tie, kurie yra, nu, kaip tu tampi laimėtojų, kai laimi, kai tu turi tą mentalitetą visą laimėtojo. Bet ispanų, ir kur jis dingo? Ispanų pavyzdys toks nėra normalus, pats supranti, kad jie, nu, jie absoliučiai išskirtinį sporto pasaulį ir jie pernai laimėjo ir visuos jaunimo, moterų ir vyrų krepšinėje medalius. Finale visą laiką žaidė ir net vyrų lygmenį tai tas pats buvo. Žiūrėk, jie turi geriausią teniso žaidėją, jie turi geriausią futbolininkus. Tai gerai, mes turim, tai ką mes imam pavyzdžiui? Ne, aš sakau, imam kelarinės žvaigždė geriausius, bet tą pasiekti neįmanoma tiesiog. Ko mums neįmanoma? Mes irgi daug laimėdavom.
mano karta pasaulio čempionate antri, po to laimėjo pasaulio čempionate, Europos čempionate treti, likom nelaimėjom, bet skambės pergalės. Ne, ir iš tų žaidėjų gerai, neišaugo ten super žvaigždžių, nei aš ten super žvaigždė nebuvau, nei kažkas, bet išaugo daug laimėtojų. Su laimėtojų mentalitetu, kurie sugebėjo Lietuvos rinktinėje atnešti pergalių vyrų rinktinėje, per ką, per charakterį. Tai mes kalbame, o neimkim, pavyzdžiui, iš ko, iš Latvijų man pavyzdį. Tai faktas, kad ir taip atsivarė čia Šmitą ir dievinam visi. Tai realiai, iš ko mumimti, tai gal sėdam, nelaikom to veido, neapsimetam, kad viskas yra labai gerai, o žiūrim, kur mūsų piramidė viskas labai stringa. Ar pas mus yra daug problemų su jaunais treneriais, kuriuos reikia mokyti, ugdyti, duoti jiem uždirbti, kompensuoti tą piramidę, statyti nuo to. Arba galima atsisėsti ir pistavo protą, kad yra viskas labai gerai. Kad viskas nėra gerai, tai akivaizdu, bet... Aš manau, kad girdi, jei mes norime kažką, tai turi kelti aukščiausius tikslus, neturi visi būti įsikabinę savo pareigų, kas neturi būti daug politikos, neturi būti susiskaldimo tam krepšinėje, kaip yra, neturi, čia visos temos, kurios priveda prie labai daug diskusijos, kurios reikia, kad tas krepšinis mūsų vaitų į priegį. Man, aš noriu, kad mūsų krepšinis būtų elitiniam lygiai. Kaip ir buvo, tai esmė galim po to akmenį užleisti visi, sveikinti vienas kitą ir sakyti, gal mums pasiseks kitą vasarą. Arba kažką rimto daryti ir sprendimus priiminė. Jo, tas priežastis kompleksinės gali būti. Žinai, aš atsimenu, kai su Skurčiu šnekėjom, kuris jaunimo rinktinė Valančiūno kartą laimėjo viską. Ir jisai kaip pasakojo, kad jaunimo mokyklos laikais, kad dėmesys pagrindinis būdavo pergalėms. Kad jie gynybos sistemų žinodavo tiek, kiek dabar galėtų naudoja gynybos sistemų. Bet kas nukenčia nuo to, pasakė, kad individualus talentas, įgūdžiai, tie žaidėjai puikiai supranta gal komandinį grepšinį, bet nėra tokie geri individualiai. O individualaus talentos tygis juk visą laiką būdavo. Jonas Kazlauskas eilę metų sako, kad mes neturim gerų perimetro žaidėjų. Tokių individualiai stiprių, kur yra kitose rinktynėse. Tai ką mes pasirenkam, vėl ar komandinės pergalės, ar rūgdyti kažkokius talentus. Tas paslausimas, kur uždaviau to prieš 10 minutų. Čia nieka, čia yra tas dalykas, kuris nemaišo vienas kitam. Tu, jei sukuri idealią sistemą, kurią taip, jie reikia toblinti, ką aš kalbu, pradėti nuo mokyklų, kur ten eliminuoja daug dalykų, kur sakykime, tų nuo tų mažiausių nepagrindi visko, kad reikia treneriam laimėti, mokyklom reikia laimėti, kad jie gautų pinigų ir taip toliau, bet čia turi ateiti viskas nusileis nuo federacijos stipriai ir to valdymo ir to teisyklių, bet jei mes turime pavyzdį, sakykime, ispanai ir pas ispanus viskas puikiai funkcionuoja. Ne, tai mums reikėtų ištraukti iš to savo smėlio tas galvas ir pasižiūrėti viską, kaip jie ten daro. Ir kaip ta visa sistema, kad individualumo mums trūksta, ok, bet aš nematau nei vieno žaidėjo, ar tą, kur tu užauginsi krepšinio mokykloj, kur bus amerikonas. Ką turi meni? Ta prasme, mes neteisim prie Amerikos stiliaus žaidimo, prie NBA stiliaus žaidimo. Ten yra visai kita, ten yra visai kitos mokyklos, ten yra, girdi, 300 milijonų žmonių. Ten ateina natūrali atranka, ten kitas talentas. Jie ten užaugę daug gatvėj būna, kaip žaidžia, jie visada žiūri. Jie turi visai, supranti, tu pamatai, pavyzdžiui, ten jie šoka nuo trijų metų. Visi tie hip-hopo judesiai šuoliai, kiekvienas žaidėjas tą gali daryti. Jis jau tą kamulį paėmęs jam natūralu, kita kultūra yra. Tai aš nesitikiu, kad mes tokią turėsim. Bet, ta prasme, komanda, tai visi kalba, kad komanda turi laimėti. Visi kalba, o NBA yra dabar tokia atletiška lyga, čia niekas negalėtų pažaisti. Jokičius geriausiai. Ta prasme, Dončičius, Jokičius dominuoja to, nes turi aukštą krepšinio IQ, supranta, kaip reikia žaisti krepšinį. Ir aišku, yra išskirtiniai žaidėjai, bet tu visi, ar taip žaidėjai, tu turi suprast. Tai kiek mes, tu eik per visas tas, kiek iš tų rinktinių tampa kažkokiais išskirtiniais žaidėjais, tas pats ir pasispanus yra. Kiek Gazolių buvo, kiek? Kiek to? Nėra, kad tu išugdysi, va, paimt ten
Jono rinktiniai, ten išaugo žaidėjų, ne? Bet išaugo viena super, nu, žvaigždė Jonas, dar 2, 3 ar 4, kur geri žaidėjai, tai čia maks, ką tu pasieksi realiai. Tai kai skučiai individualaus dėmesys, nu, tu taip nebus jokioj komandoj, kad tu ten pastatysi ir jie ten žais visada, išmokinsi, kaip jo žaist viens prieš vieną. Nu, taip nebus. Na, tas taisyklių pakeitimas, ne, kai buvusi valdžia buvo mokyklose krepšinio nuėmė taisyklę dėl užtvarų, negalim buvo užtvarų nestatyti berods, ir kad jie kalbėjo, kad va, vaisius pamatėm prie tam U16 čempionate, kur ten 4 žaidėjai išsiskyrė savo individualiais įgūdžiais tas kamulio varimus. Tai kažkiek gali parodyti kryptį, aišku, tas pokytis. Aš ta prasme nesigirėjau, kur tie 4 žaidėjai dingo dabar? Ne, tai jie vis dar yra, jiems 16 metų kitą tik. Tai, 16 metų. Metai tik praėjo, tai nežinau, ten Laurenčikas, Jakučionis, kas... Na, supratau. Ne, nu, gal ir bus šių kažkas. Kur, aš nesakau, kad nebus, bet tai tada praeitis metais buvo pergalės, kur tiek davė skambių vaisių, tai kas šiais metais? Šiemet ne vieną rinktinį nieko negali, tik tai daugiausiai, ką mes ketvirtą vietą, ne? Čia šešiolikmečiai ketvirtį lygo, visi ketvirtį už Londono. Ketvirtį, visi kiti... Aišku, mes turim situaciją, kad Buzelis nevyko į rinktinę, Murauskas nevyko į rinktinę, buvo ir tokių atkritimų, kurie būtų lyderiai, buvo tikriausiai tų komandų, bet atsisakė žaisti dėl vienokio ar kitokių priežasčių. Ne, tai gerai, bet tai prie ko mes statom Buzelį? Buzelis niekada Lietuvoje nežaidė ir ta. Jis yra... Mūsų vienaragis, mūsų geriausias. Tai gerai, sakykime, jis yra mūsų, nes jo tėvai yra lietuviai. Ir jisai pats ketino žaisti. Nu, tai gal žais dar už mūsų rinktinę, viskas gerai, bet neapsimeskim, kad tai yra mūsų sistemos produktas. Domantas irgi nėra mūsų sistemos produktas, ane? Domantas irgi nėra mūsų sistemos produktas. Tai, bet esmė taip, yra lietuviai. Domantas gal daugiau turi ten daugiau Lietuvoje laiko praleidęs. Žaisdavo jaunimo rinktinės. Nu, viską ir taip toliau. Buzelis dar pakolkas, bet Buzelis yra grynas Amerikos krepšinio produktas. Čia mes galim... Žinai, viens kitam meluot kažką ir kažką sakyti, bet čia Lietuva nėra nieko prisidėjęs. Tai yra faktas. Daug dėvė, kad jis grįžtų žaistų už mūsų rinktinę, tai manau būtų fantastiškai Lietuvai, bet esmė, kad čia nėra Lietuvos sistemos. Šita dalis bus gerokai trumpesnė, mažiau reikalų yra ką aptarti, bet apžvelkim. Prieš apžvelgiant gal klubinius reikalus, baigtas komplektacijas, ASG rekonstrukcija. Aš tikėjau didesnių pokyčių šiaip. Ką pastebėjau, kas tikrai pasikeitė išorė, identiška, jau apie tai buvo kalbėta, kas viduje pasikeitė, tai akustinės plokštės atsirado, kur tu krepšinio rungtynių metu nepajusi tikriausiai skirtumą dėl garso, ten jau reikia koncerto, kad... pajusim tą skirtumą. Šviesos sakė, kad ten jau nuliovas šviesos, kur kiekvieną lempą gali atskirai kažkaip reguliuoti ir ten NBA tipo ložė pagerinta, atsirado savitarnos baras ir atsirado Wolves fanų zona. Šiaip minimalus ir logotipų Wolves visur pilna. Pokyčiai aš tikėjausi didesnių, nes buvo daug skambių ir pasisakymų apie tai, kokia čia ta arena bus, ar moderniausia, ar didžiausia. Dabar praktiškai tą patį turim. Sutinki su tuo? Nu, kai sėdė arenoje, tai tikrai jaučiasi tas pats. Nežinau, jie tų kėdžių net nepakeitė realiai, ten kiek jau 100 metų yra, bet kažkiek, man atrodo, nutamsėjusi, ne, jodos spalvos žymiai daugiau atsirado. Gal dėl jų spalvų? Jo, dėl jų spalvų buvus viską. Aišku, bet sakau, va, tas ir yra, kai, matai, užkeliamos lūkesčiai labai dideli. Aš ložiai nebuvau, gal ložiai ten viskas pasikeitė, į barą aš neinu. Tai to irgi nepajaučiau, bet sakau, kai lūkesčiai užkeli, kai moderniausia arena, tai, nu, sėdint, tai aš nežinau, kažkaip sunkiai matai, kas ten labai stipriai pasikeitė, bet gal turbūt, gal pasikeitė, nu, nežinau, gal tos garso sistemas ir taip toliau ir kažkas, tai, bet tai turbūt plikąją akiai pastebėti yra sudėtingiau. Ar derėtų Rytui nuomotis šitą salę, žaisti tarptautinius ir svarbiausius LKL mačius? Čia toks diskusinis klausimas, mes ir su žurnalistais kalbėdami per ilgą pertrauką praeitų rungtynių metu Vilniui nesuradom tokio bendro sprendimo realiai. Reikia sutikti, kad Rytas tikrai geriau žaidžia džipę, čia nenuginčiama tikriausiai, ne, negu žaistų ASG.
Tikriausiai jie surinktų daugiau žmonių, daugiau bilietų parduotų, bet kita vertus tu turi mokėti didelį fiksuotą mokestį arenos savininkui. Tai ar yra racijos? Čia vien iš naivaus tikėjimo, kad tu su Dižonu 7 kokią štuką žmonių surinksi, kito nebus. Tai aš nesuprantu to ryto noro eiti į ASG, nes jie vis dar nepardavinėja abonementų, reiškia, vis dar vyksta derybos ir jie vis dar nėra apsisprendę. Čia ar džipas bus ar ASG? Aš nežinau tų situacijų, kur jie ten nuspręs žaist. Turbūt realiai turėtų pasiskaičiuoti, kas labiau apsimoka. Mačiau, fanai nori likti gerdę Jeep Arenai. B tribūna, aišku, ta Jeep Arena ten užsikūrė įspūdingai, kad ir maža arena. Ta atmosfera jiems sukuria pranašumą namie, ką mes matėme. Tik turbūt vertėtų išeiti vienintelis mačais, kur aš matau, nebent jie ten toli nueitų į čempionų lygą kažkas, nes tie paprasti čempionų lygos mačai, tai tu nerinksi daug žmonių, tai faktas. Pustuštė ta arena bus... Kaip manai, kokias lubos? Jūs laikais ten būdavo, kai 3 štukas atsimenu, atvažiuoja koks nors Limožas, apie 2-3. Nu, kažkas, ten 3-4, aš tiksliai neatsimenu. Ar gali tu tokia gera palaikymo banga, čia naujas skanduotės, jaučiasi hype'as, pritrauk daugiau žiūrų? Ne, nemanau. Vilnius yra per daug išrankus miestas visų pirma, ten varžybos antrajai, trečiai ir atvažiuoja tos vidutinės komandos, jos nepritraukia dėmesio. Ir tu turi, nebent bus labai gera banga, pergalių daug, tada labai daug pozityvumo ir tada tu išeisi kuo toliau į tą čempionų lygą turbūt, ar kažką, jau kažką žmonės užuos, kad gali laimėti, tada nebent ten. Aišku, Žalgiris yra kita tema, kai atvažiuos turbūt su Žalgiriu gali tikėtis, kad būtų kažkas panašiau į ten 8-9 tūkstančių, 7 gal. Tai čia, būdavo ir 10, kad susirinkėtų. Tai va čia turbūt tik vienas klausimas yra, Žalgiris išparduotų tos bilietus, tie dvikovas makant, kokie susidomėjimai buvo. Gal rytas su Vilkais dar būtų toksai jau aukščiau vidurkio siekiantis lankomumas, vien dėl tos priešpriešos, nes jau tema. Tai va, tai čia esmė, bet nežinau, man taip įdomiai nuskambėjo to. Gedas sako, girdė, aš rytui duosiu 40% pigiau, nei duodu savo komandą areną. Jis sakė, Vilkai, 10% brangiau mokėtų, nu. Bet jei, aš nežinau, kino ta komanda yra, bet arena yra atskirai, ar nėra atskirai, nei. Kaip, atskirai? Tai kaip aš esu akcininkas Vilkuose, aš moku 40% brangiau žemeliai, nei moka reitas. Irgi nesuprantamas dalykas man, bet čia jų reikalai. Čia kažkoks mind games buvo vis tiek, nes mind games buvo. Aš kitą dieną šnekėjau su Latušinskiu, ryto direktorium, tai sakė tenai, nu, neįkandomos sąlygos, kurios yra siūlomos, kad net ir 40% pigiau, jiems yra tikrai neįkandoma. Ir Latušinskis tam interviu sakė, kad jis įsivaizduoja, kad gal 7000 galima būtų rinkti čempionų lygos rungtynės. Man reikia patikrinti tą, bet... 7000. Sakė, dar nepadaryta analizė, bet jo spėjimų pagal tai, kaip koks juntumas įsidomėjimas dabar, tipo, rytų. Tai gerai, nu, tai tada girdė tau, jei tu pasidaręs analizę ir galvoji, kad 7000 rinkti, čia yra no-braineris imti ASG areną. Ok, Linai, kiek sekei komplektacijas, tos klubinius reikalus. Aš įsivaizduoju, tu naujokų nesimatęs. Šiandien neverta diskutuoti, ką nusipirko rytas ir ką nusipirko, tarkim, Vilkai. Tu nesusipažinęs su tais žaidėjais. Dar reikės susipažinti. Nelabai ten sakiau tą visą. Aš galvoju, kad bet kokiu atveju Vilkai bus stipresni gerokai negu pernai. Man toks vaizdas susidaro. Vien iš paprasto palyginimo, kur buvo startiniai žaidėjai, kaip Eigirdas ir Adas, jie eina ant suolo pagal dabartinę komplektaciją. Beručką matydavom Vilniuje kaip startinę atakuojantį gynėją, kur gal taktiniai sumetimais Kemzūra tą ir darys, bet atvažiuoja dabar Rašyd Suleimon, 20 taškų Turkijai, nors už prasčiausią komandą, po 5 reboundų, 5 asistai, pasidomėjau, kad kaina sako, kad čia minimum 200 tūkstančių ir kad Vilkai viską meta į gynėjus šiuo atveju. Iš finansinės pusės atvažiuos dar vienas, jau iš žaidėjas, nes šitas buvo antras numeris.
komanda daug atletiškesnė atrodo, bent jau už tų highlightų ten tas... Palaja Gagičių nusipirko, ar ne? Išskyrus vidurio polėjo poziciją, ten nėra atletiškumo, jo. Bet Gagičių pasiėmė, tai jau žinai, ką gausi iš Gagičiaus ir čia geras įjimas. O buvęs Benčiaus draugas Sasari Mokelolo atrodo super atletas, tas Trumanas irgi atletiškas, va šitas žaidėjas, žiūriu, kaip atakuojantis gynėjas, kyla puikiai, labai stiprus fiziškai, platus, gražus, įdėsiai, tenai meta feidavėjus įvairius. Ir išlaikė visą lietuvių brandalį. Aš galvoju, kad Vilkai startinė pozicija Vilkų yra antra, ką ir biudžetas parodo. Ir man atrodo, kad va, pagal tai, ką jie čia daro, biudžetas biškį ūktelės. Čia spėjau, kad kokie 4,5 turėtų būti jau milijoną, nes žaidėjai atlyginimų nesusimažino, jie dar tik paaugo ir dar gerus legionierius įsigijo. Tai tikrai turi būti daugiau pinigų, tik klausimas, kiek čia daugiau. Ir jiems gal trūko tokių draskančių žaidėjų pernai. Buvo vienas keiveris, dabar jau yra... Jų daugiau ir dar ieško dar papildomą vieną. Ne, tai aišku trūko, nes tu neturėjai žaidėjų, kas daugiau gali viens prieš vieną žaisti. Ir ten tu, Taylor'as tavo traumas buvo, kai nebuvo, jis ten galėdavo žaisti. Potencialus jų dydis aikštelį, atletiškumas, ten rankų ilgis, manau, kad jie... Ne, aš tavo, kad bus geri Vilkai. Jie labai stipriai suprato, kad jiem labai trūko atletiškumo. Tam viską, tu, kai neturi atletiškumo, tu nieko neišsiskirinti komandą. Šitam lygį su atletiškumu tu gali išsiskirti. Tai dar kažkokį vertinimą daryti per anksti Vilkuo, ne? Pasipalaukim, pasižiūrėkim, kaip jie atrodo. Palaukim, pasižiūrėkim, kas išės, kas čia subirės, kas čia toliau gausis. Kas keista buvo, kad širvintuose treniruosis 40 km už Vilniaus, čia dėl didžiulio salių trūkumo ir ASG per brangų yra sportuoti kiekvieną dieną jiems, dėl ko toks sprendimas šiandien buvo parašyta, kad jau Kemzūra... Nežinau, širvintuose. Aha, kad Kemzūra jau įvertino sąlygas, kurios yra puikios, bet vis tiek kam kyla už Vilniaus, kai turi patį savo salę, bet nebent gal renginiai dar dubliuojasi su galimu treniruočiu to grafiku, aš nežinau, bet faktas yra toks. Toliau einant, ką tikrai galima aptarti, tai Sirvydžio ir Lietkabelio sąjungo ir apskritai Lietkabelio komplektacija, kas mano nuomonė yra puikiai sudėliota. Aš galvoju, kad Purlys gerą darbą atlyvo. Aišku, viskas dar pamatysim kaip aikšteliai, bet biudžetas ūktelėjo, 2 milijonai, sakė dabar kažkur šį sezoną, kaip pernai 1,7 buvo. Tiek kalbų, kad labai sunku bus konkuruoti dėl lietuvių. Nes yra Vilkai, yra Rytas, yra tie Utenos Jonavos klubai, kurie irgi gali vienam ar kitam žaidėjai pasiūlyti po 100 tūkstančio. Čia Lietkabelis ateina ir pasiema 7 lietuvius. Ir tokius įdomius, Lelevičius, Varnas, Sirvydis, Biškauskis. Kaip tu įvertintum jų komplektaciją? Čia išnekam apie žaidėjus, kurios tu esi matęs. O ne, ne šiaip iš viso labai įdomu tenai. Aš manau, Martynas yra tikrai vienas geriausių GM Lietuvoje. Čia nėra klausimų, daro puikų darbą. Su Panevėžiu jau ne vienus metus, didžiausias klaustukas turbūt jų kaip treneris naujas, kaip įsivažiuos, ką jie žais ir viską, bet jis norėjo testinumo, tai turbūt mato panašumų visam darbo procese, kaip buvo Čianakas. Tai va tas, nu, labai man patinka, kai tie įimų, tie jų lietuviai, tai... Martynas, kaip visada, sudaro, padarė gerą darbą. Tai dabar kaip viskas sueis, nu, labai sunku kažką prognozuoti, aš nežinau, Štelmacherio, ką jis ten žais, kaip jis žais. Jo visas komandos žaidžia Čanako labiau krepšinį. Nors Čanakas vieną sezoną buvo rezultatyvus Lietkabelis pernai, čia palauk, pernai daug taškų metė, bet šiaip Štelmacherio komandas meta nedaug taškų, nu, tai mažai atakų, pozicinis krepšinis. Sirvydis, manau, labai geras pasirašymas buvo. Kas rizikuoja šiuo atveju, kaip manai, labiau ar Sirvydis eidamas į tokią komandą, kur kai neužlošiu tau bus sudėtinga tikriausiai, ne, pervertę kirstų stipriai, ar Lietkabelis, nes jisai kalbama, kad brankiausiai apmokamas Lietkabelio žaidėjas, tai turi duoti naudą čia ir dabar. Nemanau čia, kad kažkas iš viso rizikuoja, visų pirma, jei tu nori būti krepšininkas ir turėti karjerą, tu turi užlošti. Čia negali galvoti, aš ten nueisiu ir neužlošiu. Bet nebūtų, kas tu galvoja. Jo, bet jei tu pasitiki savo jėgumis, tai tu tikrai galvoji, kad užloši ir visur užloši, tavo tikslas yra kyl žymiai aukščiau. Tai čia toks net negali būti, o ką pasirinksi, tai bet kur nueisi neužloši, tai bus nemažai problemų. Bet gal turėsi argumentų, kad čia buvo Eurolygos žaidėjai šalia tavęs neužloši, dėl to, kad lygis didžiulis, bet čia jau panevežytas. Jo, bet nu, tai kas, ką tau tas duos, nupirks papildomus metus, nu, tai tu ten neužloši ir kažkas ir turėsi pasiteisimų, tai turbūt didelį tikimybę, kad ir nuėję žemynį irgi neužloši, tai čia tik nukelia tą procesą kažkiek laiko, tai manau smagu, kad žais Lietuvoje arti, matyti ir turėtų tikrai užlošti.
patiko tau, ne, ką matai rezerviniai rinktiniai ir ką matai Lietuvos rinktiniai iš Sirvydžio pusės. Įsivaizduoji, kad jis gali būti Džemeilo Moriso toks įpėdinis pamaina, nes perkamas į jo vietą, tikriausiai kaip pagrindinis taškų rinkėjas. Girdėsi yra skoreris jo, taškų rinkėjas. Žinai, kad mes turi pasitikėjimą, turi mentalitetą biškį kitokį nuo lietuvių, tai nu kažkaip, lemba, tikiuosi, kad jis labai stipriai išloš. Man patinka, kad jo aikštės matymas, net ir vyrų rinktiniai prieš Ukrainą ir Sakartvelą po 4 asistus, bet kai kurie tokie, nu, jau reikalaujantis gerą aikštelės matymą, kur buvo per nugarą, ar Sedekerskį nuo žemės, ten per tokį plišėlį. Aš buvo abejojęs to jo skilsų, sakykime, dalint perdavimus, bet jis nėra tik metikas gali ir pakurti progas kitiems. Gynybą jau aptariam. Jo, jis mato gerai nusimeta į priekį tą kamuolį, tas pirmas opcijas pick and roll'e gali papasuoti. Ir gerai šutina į palimą po atkovoto kamuolį, jis iš karto bėga labai greit. Nu, okei, Lietkabelis aptartas rytas. Sakėm, kad būtų pergalę išlaikyti bent vieną lietuvį iš to brandolio trijų krepšininkų Echodas, Margo ir Radzevičius, liko visi trys, tai natūralu jau vertint kaip gerą vasaros darbą tikriausiai. Manau, kad jo, manau, rytas ten apsistatė gynėjus, kurie gali įmest taškus. Ką jie ten pasirašė, mačiau porą užsienį. Nu, Velyška grįžta, kas jau intriguoja, nes jam reikia įrodyti save. Sakykime, buvo tokiam reiškesnėm Lietuvos krepšinio šviesom. Neblaukas sezonas, jis ne vienas pirmųjų, ne pirmas paklasistus buvo Ketijoje, bet yra ir tokių red flagų apie jį pilną, kad keičia komandą kiekvieną sezoną, dėl ko jis tą daro, arba dėl ko klubai nenori jo išlaikyti antriem metam. Metimo stabilumas, skaičiau interviu, kad jis iki kalėdų metė 40% abiejose turnyruose, stipriai kryto su rankos traumo berods po naujųjų metų, bet jis lik ir metimo pagerinęs. Arna pajėgumų įsitikinti bus įdomu apie RJ Kaulą, tą iš Vokietijos, nežinau, daug, tik highlights pažiūrėjau, tai pamatysim, kai jis pradės žaisti. Ir jam reikia lyderio, reikia Markuso Fosterio pakaitalo. Tai nesakiau, kad jam to labai reikia, nes jų tas žaidimas to paremtas. Kažkas turi vienas ten kaip tempėtų, jam reikia skorerio gynėjo. Margo nesusivėliojo vilkų pinigais, pats atvirai pasakė, kad pasiūlymas buvo didesnis, bet jeigu lieku Vilniuje, tai lieku ryte. Daug spekuliacijų, daug nepasvertų gandų, bandymo manipuliuoti gal iš įvairių ar kitų pusių, girdint, kas jo domis ir kokia jo yra rinkos kaina. Ir dabar aš girdžiu, kad 140 tūkstančių galiausiai pasirašė, nors čia kelis mėnesius girdėti buvo iš įvairių pusių, kad 200 tūkstančių tos vos negrindis jo yra rinkui. Tai, bet žaidimai gal tam tikrų asmenų ir čia neverta daugiau. Aiškintis, pamatysim dėl to ryto, šiaip pleikėjo įsigymas, man patinka, išpirko suma absurdiška, girdėjai, 8 tūkstančiai eurų tokias išpirko sumos vaikšto Lietuvos krepšinį, tai kosmosas, Neptūnas pratėsi sutartį pavasarį, dar metams sužaidėjai ir išpirko suma 8 tūkstančiai eurų, tik ką tu gali nusipirti už tokius pinigus. Ir kas dar, gal pabaigai apie Eurolygos tos didesnius įjimus, nes įvyko keletą įdomių momentų. Man pats įdomiausias by far yra vis dėlto Jabario Parkerio atsitupimas Barcelonai. Aš kažko nesuprantu, kas čia buvo, nes dar sausio mėnesis buvo siūlomas eilį Lietuvos klubų. Kaina 100 tūkstančių už sezoną. Jis ten sužaidęs gal 30 rungtynių per 3 metus visiškai atrodo subirėjęs, žaidėjas. Ir tada Barsa pasak gazetos 2 milijonus eurų sumokėjo. Aš nežinau, ar čia bet gazeta tai prašo, kad 2 milijonai eurų. Aišku, yra, kad ten medicininė patikra jis praėjo. Bet aš nesuprantu šitą įjimą. Ar čia Lietuvos klubai tokie durni buvo, kad net nesvarstė jo? Ar čia Barsa tokia atsilūpus, kad tokius pinigus jam metą? Nežinau. Matai, labai sunku, aš irgi girdėjau, kad Lietuvos klubams siūlė viską, bet įdomu, žaidėjas tiek nežaidė, visada didžiausias klaustukas buvo ties motyvacija jo žaidimo, noro žaisti ir tą, ir dabar jei tu ten moki, matai, kai savo pagrindinį power forwardą, metimą jis neturi. Žaidimas būdavo nuo sprokstamos jėgos, paremtas įstojinė, bet turi. Tai, manau, labai pavojingas įėjimas visų pirma, aišku, tas gali duoti dividendų, bet... Šansai, kad žaidėjas sugrįž po tiek metų žaidžiant, nežinau, ar yra labai dideli. Tai, ar tiek jie sumokėjo, tai neįsivaizduoju. Manau, šiaip Barsą gal jau pažiūrėsim, ką labai intriguojantį, kas jie iš viso bus šiais metais. Ir ar grįžti vėl į tą visą dugną savo. Man atrodo, kad į linktos pusės kursuoja. Aš šiaip nesuprantu. Linkto pusės ir tai
šiaip įdomiu, tai tas Kemba Walker įdomus įjimas. Bet kaip, tas Barsą paskutinė, kaip tu sakai, kad čia karpam biudžetą žiauriai prastai su finansais, paleidžiam trenerį ir tada milijoną sumokį išpirka už vieną vietinį žaidėją, milijoną išpirka sumokį už kitą vietinį žaidėją, Vili Hernogomes įmeti belė kokias šaibas ir dar Džabari Parkerį porą milijonų, numeti, jeigu iš tiesų taip Lietuvos agentuką klausinėjau, tai sakė, gal 800 tūkstančių būtų logiškesnė suma ir tai per didelį jų manimą. Tai aš atrodo, kad prasčiausiai valdoma komanda šiuo metu Eurolygui perimas iš Atėnų Panathinaikos šitą vaidmenį. Bet okei, Kemba Walkeris pats paminėjai, tau yra tekę žaist prieš jį? Kažkiek gal susikirto kie lygiai ant tavo karjeras pabaigos Toronte, jis gal buvo atėjęs į lygą? Ne, nu tai jis buvo atėjęs, jis yra superinis koreris, buvo ten to neatimsi, bet problema yra kelias. Kelia jo ten didelė problema, dėl to NBA jau nežaidžia senai ir ką ten grįždavo, biškį sužaisdavo ir vėl out. Ir nu, tie visi kontraktai, tai aš, nu man sunku tikėtis, kad jis gali būti labai efektyvus, ar turėt Europoje tos, nu bus labai įdomu pažiūrėti, aš manau jo sveikatą neleisim būti to kažko čia labai daug sužais, nei jis ten treniruotis turbūt labai gali, nes su tokiu keliu ten tikrai negali daug treniruotis ir žaisti, tai tik žaisti, tai nežinau, kaip Europos treneriai priima tą, jiem yra problema. Tai va čia toks labai didelis klaustukas. Aišku, ta rotacija gynėjai Monako yra didžiulė, tai tu galbūt gali Kembos neleisti vietiniam čempionatui, gali leisti vieną kartą per savaitę Euro lygui. Jo, bet reikia treniruotis, reikia žaisti, reikia, kad ta visa komandas tai pakėja yra ir, žinai, tas kelias pasitin nėra geras. Nu, kad situacija yra prasta, tikriausiai ir signalizuoja, kad NBA klubai net minimalkės jau nebesiūlo jam, jis tiesiog nebeturi vietos NBA lygui. Ten, jį buvo tik paėmę 10 dienų kontraktų, man atrodo, porą, ir ten vieną kartą buvo 30 metas ir Dalasą liktai buvo paėmęs. Paskutinė Dalas. Prieš klyrą ir po to viskas, nu, tai tau ten net NBA klubai nepasilieka nei kažkiek, nu, tai kelias yra didelė problema, tai kažkaip sunku tikėtis, kad jis gali efektyviai žaisti Europoje, nors aišku, ten žaidėjas, nu, superinis buvo NBA, ten skoreris, bet kai tu nebeturi kelio ir kojas, tai ką žinau. Vienas ryškiausių šiaip perėjimų iš NBA į Eurolygą ne tik šiemet, bet apskritai, kad 4 kartus All-Staras perėjtų, kurio karjeras būtų 20 taškų. Jo, sakytum, ryškiausias yra, jei jis būtų perėjęs po savo All-Staro metų. Bet to niekados nebus, joks žaidėjas neperėjęs. Bet jau kai tu perėjini, tu net 10 dienų kontrakto NBA jau nebegauni, tada taip. Su ryškiausia pavardė, ten kas buvo, tai faktas, bet jau tu nesi tas žaidėjas, nu čia yra normalu, jei jis dar būtų tas žaidėjas, tai jis būtų NBA dar turbūt. Kad būtų geras NBA žaidėjas, nekamuotas traumų ir sutiktų pereiti iš NBA į Eurolygą, gal Džošas Čildrasas kažkas į tą pusę, ne, jisai buvo sveikas tuo metu, jis NBA turėjo visą gerą vaidmenį, pamenu, Hawks, toks darbinis žaidėjas. Jo, Čildrasas, bet esmė dabar, kad nu, tas labai sudėtinga pasidarys, nes čia žmonės turi iliuzijų, kad NBA ar Amerikos krepšinis labai nori, kad Europos krepšinis eitų į priekį. Kad NBA nori, kad Europos eitų į priekį? Jo, čia, žinai, FIBA sėdi, NBA ten sėdi FIBA bordas ir taip toliau, bet ką NBA padarė su nauju savo su žaidėjai sutartim, tai čia yra grynas įėjimas už mūsų, nu, žymiai daugiau pasunkinti Europos krepšiniui, tu padarai 3 two-way kontraktus, automatiškai atimi daug žaidėjų, G lyga pradėjo finansuoti, funkcionuoti, automatiškai daug žaidėjų, plus NCAA padarė visą mokėjimą žaidėjams. Kad ar tas talentus nugrėptų visus. Tai tu atsistoji toje situacijoje, reikia suprasti vieną, Amerika yra išradusi visą kapitalizmą. Ir tai, ką tu galvoji, kas nors NBA labai suinteresuoti, ar savininkai suinteresuoti, turėti kažkur konkurencijos, kur gali atimti iš jų revenue share? Tai aišku, kad ne. Tai aišku, kad ne. Tai čia aš nežinau, kodėl visi taip kažką tikisi ir NBA padarė tuos dar didesnius žingsnius, kad niekas čia per daug nekrutėtų. Bet tokios įdomios mėsos atvažiuoja į Europą šį sezoną. Pats matai, ne? Jalil Okafor į Zaragosą, Willi Kolštain NBA žaidėjas į Italiją, Ben McLemore žais kartu su Kuzminsku, tokių atbrosų, gal galim sakyti. Ne, jau, nu tai žiūrėk, čia jau yra viskas. Bet talentingų žaidėjų. Visi, kas jau baigia, kas NBA netinka. NBA, matom,
viską ima, kas jauna, kas gera, lyga yra žiauriai atjauninta, jie ima prospektus, dėl to NBA pinigai kils dideliu dar mastu ir dabar jau tai esmė, kad tu turėdamas dar tuos tris two-way kontraktus ir ant pačio galo tu pasilieki labai paprastą dalyką, tu turi draftus, tu pasiėmė žaidėjus nemokamai iš Europos, visi nori eiti NBA, tu turi geriausią iš geriausių sistemų padarytą, kuri yra ir niekas prieš ją nepakonkuruos, tai aš šiaip linkiu tikrai sėkmės Pauliui, kad jiems sektųsi toje lygoje, bet man labai įdomu, kaip jie persidarės televizijos kontraktą su Amerikos kompanija, kuri turi, jei ten tiesa, ką skaičiau, turi pratesimą 10 metų, tai bus labai įdomu pamatytas, nu, kaip tos darybos pasisuks ir tai neįsivaizduojam. Čia Europos čia gan greit turėtų paaiškėti. Bet kad Europos grepšiniai bus sunkiau ir sunkiau, nu, jau senai nekonkuravo su NBA, bet dabar tai pamiršk iš viso. Ar žinai žaidėją, kuris tikrai buvo nepatenkintas Kemba Walkerio atvykimu į Europą? Ar gali nuspėti, kas toksai gali būti nepatenkintas? Maiko Džeimsas ir atsidarė sagą, kur dabar pakrypsio karjerą, kaip ir yra garantuotas kontraktas, bet kaip ir jis mato jau kažkokį konkurentą papildomą, nors ir tai buvo stipriginėjo linija, dabar kalba sukas, kad jis susitarė su Olympiakos, bet jau pernai praeitą savaitę graikų spauda apie tai rašė, kad 2 metų garantuotas kontraktas, tik reikia išspręsti išpirkos sumą. Kaip ir faktas, kad Olympiakosui reikia gero darginėjo, ne? Nes dabar gavos tas pokytis vietoj, jeigu Sluko atėjo Nigel Gosas iš Realo, kuris dar, nu, tikriausiai nėra atsvara Slukui. Bet ar Maikas Džeimsas yra atsvara ir kiek Maikas Džeimsas galėtų pas Barsoką pagal tas rotacijas, kad tu antram kelinį nežaidi iš viso? Nežinau, labai įdomu. Būtų tikrai pamatyti pas Barsoką Olympiakose toj sistemai. Pant Maikoso fanai irgi būtų patenkinti tokių perėjimų, nes kaip ir savo laiko. Ir Oli fanai apiko ant jo per tą atsimenį Monako Oli seriją, jis buvo karštas ir gavo tenai spragių. Šiaip įdomu būtų. Aš nemanau, kad Kemba Walkeris jam gali būti didelis konkurentas, tai arba jis jau ten nori išeiti ir kažką atsirado tų opcijų darbą. NBA auto nieks neaktyvavo, bet yra Loidas, yra Okoba, yra nebūtų. Eit, ne NBA žaidės. Nu, bet jisai už Sansus, už Brooklyną ten rinko, virš 10 taškų ir toj komandai jis galėtų būti tokiu, bet jam reikia... Buvo nu, kiek ten varžybų sužaidė ir kada jis jas sužaidė. Jau praėjo keletą. Ir ten, greit. Žinai, ar sužaidė jau, kai visi nežaidė ir ten nieko nereiškia ir taip toliau. Tai nežinau. Šiaip gerai, nu, Europoje labai stipriai išsiskrintis gynėjas. Čia nėra ką, vienas geriausių Eurolygos žaidėjai, bet NBA tai tu jis neišsiskiria. NBA 18 sezone per 21 minutę po 10 taškų, 4 asistus ir 3 reboundus. Kiek varžybų sužaidė? 32. 10 startė, ir čia tie Sansai buvo dugne tuo metu tikriausiai, ne, jeigu gerai pamenu. Ir Brooklyn Nets jau pasijungė į stiprius, Brooklyn Nets buvo po 8 taškus ir 4 asistus, 13 mačų, 18 minučių, čia jau Durantą žaidė tam Brooklyn'e, berods. Ir paskutinis perėjimas galiausiai Mirotičius į Milaną, daug buvo spekuliacijų, kur gali nutupti, galiausiai porą metų kontraktas su Messina, Messina dar ieško ir gero, žaidėjo, kalbama gal Kalatesas, nes Pangasas iš šona. Bet anyway, Mirotičius yra tas, ko reikėjo Milanui, kaip galvoji. Jie turi panašų gal Melį, Nikolo? Kuris Melis nėra panašus, bet Melis galės penktų žaisti, jie ten gali ir kartu žaisti. Melis geras gynyboje, Mirotičius polime, tai nu, Milanas išsileido pinigų, įdomu, ar tas konvertuosis į Eurolygos titulą. Aš galvoju, ar jie kažką dar nupirko, staigiai noriu patikrinti. Buvo kalba apie Džoną Volą. Džonas Volas pats patvirtino, kad tai yra gandas. Ai, dar Poitrasas, dar Maudalo, šiaip tokių grandiozinių įmų aparto Mirotičiaus nėra. Gal tiek žinių, ne, Linai, dabar susitiksim dar vieną kartą iki pasaulio čempionato, tada jau gal truputėlį daugiau aptarsim kitas rinkinės, kur ten galim tikėtis. Tai ačiū, kad žiūrėjot, buvo laida Pick'n'Roll'as ir iki kitos savaitės. Ačiū.